Nuo penktadienio 24 valandos naikinami praeitą savaitę įvesti ribojimai patekti į Vilniaus rajone esančią Nemenčinę. Teigiama, kad miesto gyventojai drausmingai laikosi karantino reikalavimų, o koronaviruso infekcija pasklido tik tarp žmonių, susijusių su siuvimo įmone Vilnika. Joje nustatyti 87 ligos atvejai. Šiandien pranešta, kad koronavirusas diagnozuotas trečiam globos namų Senevita darbuotojui. Taip pat 36 žmonėms susijusių su siuvimo įmone Vilnika. Vis dėlto teigiama, kad infekcijos plitimas Nemenčinėje suvaldytas.